Sveiki gyvi, sakome jums antrąją naujųjų metų dieną. Su nauju įkvėpimu kimbame į darbus ir stebime šalyje po praėjusių švenčių įsigaliojančias taisykles, naujus įstatymus ar susitarimus. Štai po pusmečio darbo vadovaujant ES tarybai, prasidėjus naujiesiams metams, Lietuva ėmėsi kitos svarbaus uždavinio – darbo Jungtinių tautų saugumo taryboje, tiesiogiai atsakingoje už tarptautinės taikos ir saugumo palaikymą pasaulyje. Saugumo taryba sudaro 15 Jungtinių tautų narių. Lietuva bus viena iš 10 nenuolatinių narių 2014-15 metais. Šią organizaciją, kuri yra vienintelė institucija pagal tarptautinę teisę galinti sankcionuoti karinės jėgos naudojimą, mūsų šalis pirmininkaus vasario mėnesį. Pirmininkaujančio saugumo tarybai šalys nustatomos abecelės tvarka, o pirmininkavimas trunka 1 mėnesį. Per 2 metų kadenciją Lietuvai pirmininkauti saugumo tarybai teks 2 kartus. Lietuva yra pirmoji Baltijos valstybė išrinkta į saugumo tarybą. Naujosius metus ne viena ES šalis pasitinka su pokyčiais. Kaip žinome, Graikija perėmė vadovavimą ES tarybai. Nuo vakar emigrantams iš Rumunijos ir Bulgarijos neliko kliūčių įsidarbinti Jungtinėje karalystėje, nes šioms šalims panaikinami darbo ES pribojimai. Vienu didžiausių pokyčių naujuosius metus pasitinka ir mūsų kaimynė Latvija. Sausio 1-ąją ji tapo 18-ąją eurozonos nare. Tiesa, beveik 60% šalies gyventojų nepritarė euro įvedimui, su latu atsisveikino nenoriai, baimindamiesi kainų šuolio ir skolų. Tačiau finansų ekspertai prognozuoja, kad Baltijos šalims įsivedus eurą, mūsų regionas taps dar patrauklesnis investuotojams, bus sudarytos prielaidos kurti papildomas darbo vietas, o išnykę barjerai didins prekybos apimtis. Estija eurozonos narė jau yra 3 metus, o Lietuva bendrąją ES valiutą įsivesti tikisi 2015-aisiais, sėkmingai įvykdžiusi vadinamosius Maastrichto kriterijus dėl viešųjų finansų deficito, infliacijos ir skolos. Ir dar pokyčiai Lietuvos padangėje. Nustatyta, kad šių mečių prezidento rinkimų kandidatai bei partijos rinkimų komitetai Europos parlamento rinkimuose, taip pat referendumo iniciatoriai rinkimų kampanijai daugiausiai galės išleisti po 2 milijonus 600 tūkstančių litų. Tokį maksimalų politinės kampanijos išlaidų dydį patvirtino vyriausioji rinkimų komisija. Šiuo metu Lietuvoje vyksta 3 politinės kampanijos – referendumo dėl žemės pardavimo draudimo užsieniečiams, prezidento rinkimų gegužės 11 dieną bei Europos parlamento rinkimų gegužės 25-ąją. Gera žinia elektros naudotojams, kad už ją nuo šio mėnesio mokėsime 2-3 centais pigiau. Kainų komisijos skaičiavimu vidutinis namų ūkis už elektrą per mėnesį mokės beveik 4 litais mažiau. Prieš tai vyriausybei sumažinus remtinos elektros energijos gamybos kvotas, lapkritį kainų komisija patvirtino 5% mažesnės elektros kainas nei buvo šiemet. Nuo šiandien pigiau mokėsime ir už gamtines dujas, nuo sostinės gyventojus pasieks apie 35% mažesnės mažesnės nei prieš metus suvartotos šilumos sąskaitos už gruodžio mėnesį. Kaip pranešė Vilniaus energija, tai lėmė šiltesni orai ir mažesnės šilumos kainos. Jau 2 diena, kai sostinės viešojo transporto stotelėse, Vinco Kudirkos aikštėje ir Bernardinų sode draudžiama rūkyti. Šių draudimų nepaisantis vilniečiai ar miesto svečiai gali būti įspėjami arba baudžiami baudomis nuo 20 iki 50 litų. Sprendimą nerūkyti stotelėse pasiūlius gyventojams priėmė sostinės savivaldybė. Ateityje nerūkimo zonomis planuojama paskelbti daugiau vietų. Vilniuje nuo sausio 1-osios pradėta prekiauti naujais 12 mėnesių viešojo transporto elektroniniais bilietais, kuriuos įsigyti turi teisę asmenį sulaukę 80 metų ir vyresni bei nuo 1939-1990 metų okupacijų nukentėjusieji asmenys, politiniai ir įvairių tipų prievartinių stovyklų kaliniai bei tremtiniai. Bilietas kainuoja 10 litų. Šiuo metu fotografijos mylėtojai kviečiami Lietuvos fotomenininkų sąjungos prospekto fotografijos galerijoje veikiančią Gintaro Česonio fotografijų parodą Prisilietimai, kuri jungia 2 menininko fotografijų ciklus. Pirmojo ciklo pavadinto Tėvas Stanislovas fotografijose, tarsi dokumentuose sustabdžiusiuose laiką, užfiksuoti 7 susitikimai su tėvu Stanislovu. Pokalbiai, anot autoriaus, apie bet ką ir pačias svarbiausias to meto gyvenimo patirtis.
antrasis fotografijų ciklas pasivaikščiojimai po Kauno tvirtovę, tai tylūs bandymai suprasti save ir procesus vykstančius šalia, apleistoje ir menančioje visai kitus realybės kontūrų netekusius laikus tvirtovėje. Paroda veiks iki šių metų sausio 11-osios. Tartutinės sporto žurnalistų asociacijos surengtuose praėjusių metų geriausių Europos sportininkų rinkimuose mūsų plaukikė Rūta Meilutytė, pelniusi 36 balsus, užėmė ketvirtą vietą. Rinkimuose trečią kartą triumfavo Rusijos lengvaatletė Jelena Izimbajeva, surinkusi 56 žurnalistų balsus. Antrą vietą su 49 balsais užėmė Slovenijos kalnų slidininkė Tina Maze. Trečią pagrindinė Rūtos Meilutytės konkurentė plaukikė Rusė Julija Jefimova. Vyrų rinkimuose pirmą kartą nugalėtojų išrinktas Didžiosios Britanijos bėgikas Mohamedas Farahas. Noriškesnių orų pokyčių penktadienį nenusimato. Vis dar pūs vidutinio stiprumo pietryčių vėjas, vietomis sulauksime negausių kritulių. Naktį gali formuoti silpna lijundra bei plikledis, temperatūra kilstels šiek tiek žemiau nulio. Dienos metu termometro stulpeliai rodys 0,4 laipsnių šilumos. Kągi šiandien tiek, malonios jums likusios dienos, iki rytojaus.